Labą dieną. Labą dieną. Prieš artėjančius naujus metus, džiugu, kad apsilankėte pas mus prie mūsų palapinės. Norėtume taip keletą klausimų užduoti, norėčiau, tą prasme, mūsų žiūrovams, kurie iš tikrųjų laukia kažkokių naujienų iš Seimo narių, kažkokių žinių, kurių gan trūksta. Tai pirmiausia, gal būtų, ką spręsite, kokius klausimus sesijos pratesime šitos. Kiek girdėjome, ten buvo privalomų šitų skiepų klausimas kažkurioms gyventojų grupėms. Ar galite kažką apie tai pasakyti? Na, pirmiausia, tai žinokit, galvoju, atėjau pažiūrėti, kaip jūs čia įsikūrė. Gal kartais ir mums čia reikės prisiglausti, nes, kaip žinot, Seimas nusprendė, kad valdyba nusprendė, kad Seimo nariai turi turėti galimybių pasus, kitaip irgi apribos pateikimą į Seimą. Tai šitą jau girdėjom naujieną jums. Jo, o tai matyt, čia vėlgi rebusas, kurį reikės spręsti. O šiaip tai tikiuosi, kad spręsim visus aktualius klausimus. Na, iki šiol Seimas neką daug ir sprendė. Aišku, buvo tokių įdingų įstatymo projektų, kurie liečia visuomenę ir pandemijos, sakykim, formoje. Bet didžiąją dalį, kaip žinote, sprendimų priiminėja vyriausybė. Tai aš, kaip sakyt, naudodamasis progą, kad artėja naujieji metai, norėčiau palinkėti vis dėlto sulaukti drąsaus vyriausybės žingsnio ir sulaukti jos atsistatydinimo. Tai turbūt palinkėjimas, kuris, manyčiau, šiandien ne vienam žmogui būtų didžiausia dovana. O šitą girdėjom, kad žadote kažkokį tai bendrą Seimo narių, kurie, sakykime, nenori naudoti galimybių paso Seime sprendimą, kad žadot po naujų metų eiti visą grupę, kaip sakoma, į Seimą. Nes, kiek žinom, įsigalioja tas Seimo statuto pasikeitimas dėl galimybių paso. Jo, ačiū už klausimą. Iš tikrųjų, tai dar nėra sprendimo šiuo klausimu. Turime nemažai dar laiko ir to labiau, kad šventinė nuotaika, kaip jau ten bebūtų. Manau, kad išsinagrinėsim tą tvarką, kurią nustatė valdyba, kurią delegavo mums ir matysime, kokios galimybės patekti į Seimą tam, kad galėtumėm tęsti savo darbus ir atstovauti visus žmonės, kurie gyvena Lietuvoje, ne tik tais tuos, kurie dabar sudaro valdančiąją daugumą ir žmonės, kurie juos išrinko. Yra ir kitų žmonių, kitokios nuomonės, kitaip gyvenančių, tad manau, kad padarysiu viską, kad ir toliau galėčiau juos atstovauti. Ačiū už atsakymus. O dabar kaip jūs asmeniškai žiūrite į tuos privalomus skiepus tom atskirom į gyventojų, darbuotojų grupėm? Ta prasme, mes suprantame visi, kad tai tik tai pirmas žingsnis į visuotinę tą vakcinaciją, bet ta prasme, nieko nesakom prieš vakcinaciją, prieš tos norinčius žmonės, kurie patys savanoriškai skiepėsi, bet norėtume išgirsti jūsų nuomonę apie tą būtent prie vartinę. Kai žmogus neturi pasirinkimo. Taip, supratau, eilinė gyventojų ir dirbančiųjų segregacija, kitaip negaliu pavadinti, ir matosi, kad vyriausybė blaškosi tuose sprendimuose. Pradžioje lygti iškomunikuoja kelių, sakykim, profesijų žmonės, paskui susiaurina, na, matomai patys daro, bet bijo, nežino, kas bus, nes žmonės tikrai kantrybė jau, kaip sakyti, išsekusi ir aš manau, kad gali sulaukti labai blogų rezultatų. Ačiū už atsakymus ir dabar taip norėtum išgirsti, ką galėtumėt palinkėti Lietuvos žmonėm, sakykime, sunkiu laikotarpiu Lietuvai. Na, kaip ir sakiau, turbūt geriausia, ką reikėtų palinkėti, tai vyriausybės atsistatydinimo. Ir aš manau, kad būtent
ateinantis metai vis dėlto, kaip sakyti, išpildys šitą palinkėjimą. Na ir šiaip, žinoma, išlikti sveikiem, o kas liečia vakcinacijas, tai žmonės turi būti laisvi, turi priimti patį savo galvą sprendimus ir taip, kaip jiem, sakykime, diktuoja vidus, kaip jie patys nori daryti, o ne tai, ką primeta ši valdžia. Ačiū Jums. Ačiū Jums labai.